Va tai viskas prasidėjo nuo klausimo, kurį man pasiūlė, kurį pasiūlė atsakyti, kada atsisakysime klastočių. Tai jeigu turime klausimą, tai galim paieškoti atsakymo. Tai paprastas atsakymas. Kada atsisakysim klastočių? Kai pasikeis nuostatos į jas, nesakysime, žmogėdrystės regis atsisakėme žmonyje. Ir šiandieną vargu ar kam pavyktų įsiūlyti. Pasikeitė nuostatos. Tai tada turėtume toliau pažvelgti iš visi socialinės situacijas, kurios susideda, nuostata iš ko susideda. Iš elgesio konkretaus, perkam, neperkam klastotės, iš elgesio planų, ketinimų, žinių ir emocijų. Na, tai šitas bendras principas, kalbant apie nuostatas, jis tinka bet kokiai kitai sryčiai. Jeigu sakysime, pajokavus, šitoje auditorijoje man patinka kokia nors mergina, vadinasi, emocijos teigiamos, yra dalis nuostatos. Toliau, reiškia, aš apie ją nieko nežinau, bet matau, sakysim, kad šalia jo sėdi mano pažįstama, kurios galėsiu paklausti kažko tai, sužinoti. Toliau mano elgesio planai gali būti protingi, gali būti neprotingi, bet jau atsiranda elgesio planas, kaip aš su ją prieisiu ir paklausiu, kaip nuvažiuoti, pavyzdžiui, į Viršuliškes iš čia. Nu, jūs galite sakyti, kvailas tavo elgesio planas, bet aš jau kažkokį elgesio planą turiu ir galiausiai padarysiu veiksmą, iškai arba nepadarysiu. Tai tas bendras principas, kalbant apie nuostatas, jisai puikiai galioja ir bet kokioj kitoj srity, tame tarpe ir klastočių vertinimą. Tai vėlgi akivaizdu, kad čia nesiplėsiu, neskaitysiu jums paskaitos apie tai, kad nuostatos veikia suvokimą, mąstymą. Ir tai yra apibendrintas vertinimas. Jos tam tikra prasme apibūdina žmogų. Vadinasi, norint išspręsti problemą, reikia ugdyti žmonių nuostatas. Ir čia jau ateiname prie galbūt kai kurių kitų išvadų negu paprastai darom. O norint ugdyti, reikia pažinti. Reikia pažinti nuostatas į konkrečiai klastotas. Tai tyrimų šitoje srityje akivaizdžiai trūksta ir kai ne vieną kartą su panašia situacija susidūręs, kada problema jau pradedama suvokti ir tada konferencijos būna labai įdomios. Nes tada kalbama apie asmeninę patirtį, kalbama apie istoriją, pateikiama daug gražių pavyzdžių. O kada padaroma žingsnelis toliau link sprendimo, tada konferencijos tampa gana nuobodžios. Tada rodo skaičiukus, procentus, pasiskirstimus, kokia gyventojų grupė į ką labiau linkusi. Tai galim pasidžiaugti, kad ši konferencija įdomi, bet in kartu kaip ir ženklas, kad dar sprendimai gana toli. Va todėl ir kalbame apie klastotes abstrakčiai, nesiremdami faktais, skaičiais ir vadovaujamės nuojautomis ir emocijomis. O be tyrimų tai kaip akli tamsoje. Ir todėl tiesiog pamėginkit įsivaizduoti atsakymus į šituos klausimus. Kas nors jūs kviečia į vakarėlį ir sako, va gausite puikių gėrimų, visi garliavoja, ką tik sandėliukę pagaminti, iš ten tiesiai ir atvešiu. Nu, o dar gausite ir kokį nors itališką kumpį Šalčininkuose pogrindiniai mėsiniai padarytų. Kas ryšis ten eiti? Jau atkreipki dėmesį, Lietuvos visuomenė jau ganėtinai lengvai atmes šitą pasiūlymą. Nors prieš kokį 20-30 metų, o labai gerai, gausime pigios degtinės. Dabar ar rūkysime cigaretės iš Baltarusijos? Čia jau galiu atsakyti skaičiais. Galbūt tie skaičiai pasikeitė, bet prieš kurį laiką tabako pardavėjai tvirtino, kad apie trečdalis cigarečių gali būti kontrabandinės. O tada ateinam prie klausimų, ar pirksim kokią nors elektroniką iš Kinijos. Ir perkančių pakankamai. Nu, tęskime drabužių savalinę, kompiuterinę įrangą, kas nors jums žada piratinę įrangą instaliuoti. Netgi solidžios organizacijos turi daug tokios įrangos. O kino filmus, muziką, juvelyrinius dirbinius, svarbu, kad auksas būtų auksas. O kas ten kaip padarė? Vadinasi, matome, kad
yra didelis tų nuostatų įklastotas pasiskirstimas ir tai, kas tie žmonės, kurie jas vartoja, turi savo labai savitą atskaitos sistemą. Kas gali būti naudojama, kas nepriimtina ir panašiai. Šiaip manoma, apytikriai toje srityje tyrimai, kad lietuviai tarsi nelinkia pirkti klastočių. Tai yra prekių, kurių ženklas padirbtas. Bet gal sakyčiau, nelinkia girtis tais pirkiniais. Nes kiekvienais metais vėlgi Lietuvoje vis daugiau sulaikoma neoriginalių produktų. Vėlgi klausimas, gal tai geresnis tarnybų darbo rezultatas, kurios susijama tuo. Tai kaip matote, esminius klausimus nelabai turim atsakymų. Todėl ir išvada, kad nuostatų įklastotės paplitimas nėra labai žinomas. Tai dabar nuo to galėtųčiau pereiti ir pereinu prie klausimo, kaipgi nuostatos ugdo. Aiškia, reikia palaikyti elgesį. Reikia reklamuoti, skatinti, rodyti žmonės, kurie to nedaro. Neįsigyja klastočių, bet įvairios krytis, kur galėtume apie tai kalbėti. Reikėtų siūlyti pageidautino elgesio planus. Jeigu šiandien daug kalbama apie madą, tai įsivaizduoju tokią akciją. Jeigu neturite spintoje, o gal ateis pas jūs mūsų tikrintojas, neturite nei vienos klastotės, tai pavyzdžiui, Agnės kuri nors gaminį gausite už pusę kainos. Reikia įtikinti, pateikti argumentus, ką visuomenė praranda per klastotės. Nu ir galiausiai skatinti emocijas, sujungti, pabrėžčiau emocijas, tarpusavyje, vienus veiksmus su kitais. Priminčiau mano požiūrių, psichologinių požiūrių labai sėkmingą reklaminę kampaniją, kurią visi prisimename, bet sugebam pamiršti, tai krepšinis ir alus. Kas bendro tarp šitų dviejų dalykų? Bet buvo taip sėkmingai sujungta, kad tiesiog, va, jeigu pakviesite kolegą žiūrėti krepšinį, bet ne šiandien, šiandien gali jau kitaip, bet prieš kokius 5 metus ateiti kartu žiūrėti į jį neatsinešus alaus, tai būtų kažkas nenormalaus. Vadinasi, galime toje srityje ir visai nemažai padaryti. Tai pabaigai keli visgi pavyzdžiai, kuriuos galima būtų atkreipdėmėsi, kad tas netinkamai besielgiančių atstumimas, kad jisai būtų, kad jie būtų kompromituojami, kad jeigu jau atėjai į, pavyzdžiui, kokį nors vakarėlį, kur raudonas kilimas ir atsinešiai padirbinį, tai taptum pajokos objektu. Elgesys jisai tampa įsitikinimu. Todėl kada trumpai paminėsiu, būtų gal ir smagu atlikti tą tyrimą, kaip tai tampa įsitikinimu. Įsivaizduokit, kad jūs gavot užduotį surašyti 20, kad gera statistika būtų, 20 jums svarbių žmonių. Mama, tėtis, brolis, kaimynas, viršininkas, Vytautas Didysis ir taip toliau. Tada užduodu kitą klausimą. Ar mama jūs myli, tėvas myli, brolis myli, o gal nemyli? Turime vieną eilutę surašyti pliusai. Tada kitas klausimas. Ar tėvas apie jūs viską žino? Mama viską žino? Vėlgi surašome pliusus ir matome tarp šitų dviejų eilučių ryšį ir galime pasakyti, kokiu konstruktu dažnai ir nesuvoktų žmogus vadovaujasi. O tai gali būti tokie, kad kuo daugiau myli, tuo labiau ir pažįsta. Arba priešingas, kuris kai kuriuose kino filmuose, kad turi mylėti besąlygiškai, nieko nežinodamas. Ir dabar įsivaizduokit, tie du žmonės tarpusavėje bendrauja, jinai iš visko daro paslaptis, o jisai mano, kad jeigu jau jie vienas kitą myli, tai jokių paslapčių neturi būti, jokių konfliktų. Tai grįžtant prie šitos srities, manau, ypač su mokykla, su mokiniais, studentais, rašinys apie klastočių žalą būtų visai sėkmingas poveikio būdas. Todėl, kad kai žmogus pats ką nors parašo, pats sukuria, tai jisai pats save ir įtikina. Nu, dar ne per daug nusiplėčiau, tai dar vieną jums pavyzdį.
tarsi iš tolimos ryties, bet kaip veikia mechanizmas. Korėjos karas, tenai 53 metai, labai toli, tenai kariavo Šiaurės Korėja ir, jokingai skamba, bet pusę milijono savanorių, kabutėse, iš Kinijos. Kadangi tiek daug kariauja, tai ir daug į nelaisvę paėma. Tie, kurie pakliuvo amerikiečiai į Korėjos konclagerius, juos ten kūlė, valgyti nedavė, visi kaip ir liko savo pažiūrose. O kurie pakliuvo į Kinijos, sąlyginai nemažai tapo komunistinių pažiūrų. Kaip schema veikė? Ten niekas jų nemušė, bet ten buvo labai nuobodu. Laikas nuo ir maistas buvo, viskas buvo labai pilka. Laikas nuo laiko pakviečiamas žmogus tardymui, viskokia pramoga. Ten netgi bananą gauna arba apelsiną ir prasideda nuo menko nieko, nuo klausimo, kad jūs paėmė į nelaisvę, nu pajokausim Kaune. Nu, akivaizdu, kad priešas žino, kur paėmė į nelaisvę. Akivaizdu, kad čia jokia ne karinė paslaptis. Tačiau pagal visas konvencijas, kareivis pakliuvęs į nelaisvę turi teisę pasakyti savo laipsnį ir pavardę. Nieko daugiau. Bet čiagi malonų žmogus kalbasi, apelsiną davė, nu pasirašykite, man reikia užpildyti tik tardymo protokolą. Tai negi ginčytis, pasirašyti. Po to vėlgi tardytojas praneša, kad jūsų vadas buvo ten Petraitis. Jis teisybę pavardę pasakė, nu dar kartą pasirašykite. Po to diskusija, kad karą sukėlė tie, kuriems tai naudinga. Ir Amerikoje yra žmonių, kuriems tai naudinga. Ne viskas gerai Amerikoje. Komunizme yra kažkas gero. Ir galiausiai iš to paties žmogaus pasisakymų visas nuoseklus tekstas, kuris pats tvirtina, jo komunizmas puiku, Amerikoje yra tie, kurie sukėlė karą. Ir po visko pasirašė. Ir pats save įtikino, ir taip veikia. Todėl va, teisingai formuluojami rašiniai gali labai efektyviai veikti jau, ypač jaunus žmonės. Na ir taip pat autoritetas. Čia tiesiog klausimas, kurį galima auditorijai. Prie ko derinsimės? Prie to, kurie vartoja klastotas, ar prie to, kurie atmeta jas? Ir tie, kurie atmeta, turėtų būti kažkuo patrauklus. Ir galiausiai įtikinėjimas irgi pakankamai veikiantis būdas. Bet svarbu įsiaiškinti, ir čia matome, kad trūksta tyrimų, į kokią tikslinę grupę kreipsimės. Nes vienaip reikėtų kreiptis į jaunimą, kitaip reikėtų kreiptis į pensininkus. Ir visą tai žinant, galime jau prasmingiau diskutuoti, kaip užkardyti klastočių vartojimą. Nes apibendrindamas pasakyčiau, kad kaip tik šitoje srityje, manau, jog kol kas tyrimų, konkrečių tyrimų Lietuvoje realiai neturime, tai kad galim remtis užsienio tyrimais ir remtis tą praktiką, kuri buvo sėkminga kai kuriuose srityse klastotas sustabdant. Arba bent jau žymę dalimi nuvertinant, kad pasakyti kaip... Jau esu minėjęs, kad pasakyti, štai žinokite, nusipirkome Finlandijos už 1 eurą, patys ką tik ją padarėme, nu, geriau nesakysiu. O tuo tarpu iš tolo pamojuoti Gucci rankinę, neleidžiant po ją pasižiūrėti iš arti, tai dar ne vienai turbūt patinka ir, sakyčiam, Bulgarijoje būdamas, aš pasilinksminau, matydamas, kad tokių rankinių galima už 30 eurų prisipirkti, kiek tik nori. Nu, bet nepirkau. Kažkokie kiti reiškia, ribojimai neleido. Galima, žinoma, būtų ir juos panalizuoti. Tai, kad ačiū uždėmesį ir jeigu mums bus klausimų, manau, dar turėsime ką atsakyti. Dėkui.